Tarp kitko, aš esu pasižymėjus, bažnyčiai pirmas mano įvyko pasirodymas. Kai, žodžiu, išdalino komuniją, tais laikais komuniją dalindavo prie to, reiškia, stalo uždengto, kur būdavo atskirtas altorinė dalis nuo visos kitos bažnyčios, ir jau kai kunigas išdalino komuniją, aš supratau, kad mano valanda išmušė, aš pasilipėjau ten ant tų keturių laiptelių ir padainavau Skinsiu raudoną rožę. Aš pati kažką miglotai atsimenu, bet sakė, juokėsi visą bažnyčią, o vargonininkas ėmė pritarti, bet aš atlikau ten kažkiek taip posmelių žodžių ir supratau, kad būsiu žvaigždė. Auditorija organizuota, žodžiu, pati savaime. Čia tikrai tai buvo. Ir tą kažkaip atsimenu, kad labai močiutė vis pasakodavo.